Kokie yra populiariausi objektyvo filtrų tipai? Populiariausi filtrų tipai yra 3. Pirmas yra UV filtras, kuris čia tik taip vadinasi, realiai tai yra tiesiog įvairios kokybės apsauginis stikliukas, kuris tiesiog apsaugo objektyvą. Antras pagal populiarumą turbūt būtų poliarizacinis filtras, jis yra vadinamasis sukamasis poliarizacinis, CRPL. Reiškia, sukiojant šitą filtrą, gaunami skirtingi efektai, nufiltruojami, pavyzdžiui, vairūs atspindžiai nuo vandens paviršiaus, automobilių, dangaus spalva keičiasi. Ir paskutinis filtras yra vadinamasis ND, Neutral Density filtras. Reiškia, tai yra specialių būdų tiesiog užtamsintas stiklas. Ir jisai mums reikalingas, kai mums reikia tiesiog sumažinti šviesos. Pavyzdžiui, fotografuojant su atvira diafragma saulėtą dieną, arba norint biškai išplauti kažkokį tai judesį. Tai va, tokie pagrindiniai 3 filtrų tipai. Aišku, yra daug visokių kitų, bet šitie yra, kaip sakyti, masiniai.